Labas vakaras, nuostabieji Sport 1 televizijos žiūromai. Su jumis sveikinasi laida Olele Top. Ir aš Indrė. Šiandieną kaip niekada prižadu bus daug pikantiškų naujienų. Na, o dabar kviečiu jūs pasižiūrėti į merginą, kuris svajoja tapti Olele. O dabar atėjo laikas mūsų studijos svečiui. Taigi su džiaugsmu jums skubu pristatyti nuostabų į krepšininką Simą Jasaitį. Prašom, Simai, prisėsk ant mūsų minkštosios sofkutės. Kaip sekasi? Nu, neblogai. Neblogai, tik oras galėtų būti geresnis. Sušalot, sulijo. Kaip manai, ar krepšinis seksualus sportas? Nu, aišku, gal reikėtų visų pirmiausia daugiau gal merginų šituo atveju paklausti, kurioms nesit. Daug merginų labai mėgsta krepšininkus tiek pat, bet pačiam man tai krepšinė grožis tame pačiame žaidime ir aišku, tie patys dėjimai ir gražus perdavimai ir tiek fanų palaikymas, tiek viskas susideda. Kaip tau atrodo, kodėl merginos taip žavisi krepšininkais? Nu, aš nežinau, gal jie seksualūs, jie gal pasportavę, raumeningi. Raumeningi, gražus. Bet įvairiai būna. Turi taiklę akį. Na, Simai, kokia dar sporto šaka domiesi? Kokias varžybas rungtynės žiūri per televizorių, galbūt futbolą, o tu škas ir Lietuvos rytą, Žalgirį? Šiaip daug aš nežiūriu to kito sporto, dažniausiai gal tiek. Jeigu geros kokios futbolo varžybos, geresnė komanda kokio Ispanijoje, kiek žaidžiau Ispanijoje, tiek teko stebėti tiek Ispanijos lygą, tiek pačiam stadione teko lankytis. Taip, daugiau futbolas, o taip kitos šakos nelabai gal. Žinome, kad neseniai grįžai iš Turkijos, tai va, kokie įspūdžiai gal galėtum kažką papasakoti? Nu, įspūdžiai kaip ir iš visur, iš kažkur, nes pirmą kartą Turkijoje kaip ir teko žaisti šiais metais, tiek buvo praeitais metais Ispanijoje, tai galima sulyginti ir pačius miestus, pačią šalį, pačius žmonės, patį klubą. Na, tai sulygint truputėlį. Nu, Turkijoje gal, aišku, lygis silpnesnis negu Ispanijoje teko žaisti, kiek, aišku, ir žmonės biškiai skiriasi ir tiek miesto dydžio, kuo buvo labai nustebęs ir tiek pačiais tais kamščiais Turkijoje baisu buvo. O moterys ar sužavėjo? Kur gražesnis, Ispanijoje ar Turkijoje? Nu, aš manau, Ispanijoje gal gražesnis. Bet jis tik neski gražiausias lietuvaitis, taip? Taip, kas be ko. Na,
na, mes žinome, kad krepšininkai labai užsijėmė, varžybos, treniruotės, namai, na, bet turbūt vis tiek turi bent truputėlį laisvo laiko. Kaip tu jį leidi, kuo užsijėmė? Tai įvairiai būna, kad ir gaunam pusdienį laisvą, būna, kad viena treniruotė per dieną būna, tai vis tiek jau žinai, kad ta treniruotė tavęs laukia, tai daugiau per daug ką nenuveiksi, bet jeigu visą dieną laisvą būna, tai randi tų pramogų tiek ar į kiną nueiti su draugais, ar kažkur pavakarieniauti, papietauti su draugais, ar bowlingą tą patį pažaisti mėgdam nueidamam. Ką veiksi, kai baigsi krepšininko karjerą? Ar jau galvoji apie tai? Nu, kartais susimastau, tai bet kažką gal norėčiau, jeigu baigsiu kažką su krepšiniu, kad būtų darbas susijęs. Tai... Treneris, galbūt? Ką žino, galbūt, bet įdomus būtų darbas, bet nežinau, pasmatyti ateityje. Ar krepšinis moteriškas sportas? Kaip reaguoja į moterį žaidžiantis krepšinį? Nu, tiek teko, tiek Turkijoje žaidėm, turėjom savo irgi Turkijos komandą moterų, tiek teko kartais varžybas pastebėti. Nu, sunku pasakyti čia kaip kam, man tai gal nelabai moteriams tinka ta sporto šaka. Nepaslaptis, kad rinktinė vasarą planuoja sudalyvauti pasaulio čempionate. Ar tavo planuose yra būtent čia dalykai? Ar galvoji apie tai? Taip, galvoju. Pats treneris prieš kelias dienas skambino, tiek teko pabendrauti, pasitarėjau mano sveikatos, kaip, nes turėjau tokius sveikatos biškių problemų. Aha, iš tikrųjų, kas nutiko tavo rankai, gal papasakosi? Nu, čia gal per varžybas kokią nors traumą? Ne, ne per varžybas, ten kažkaip tai tokie guzeliai maišantis ant delno jau išaugo ir man paskiau maišo kamuolį ar daužyti ar ką ir skausmas gaunas, tai reikėjo juos išpjauti ten, išoperuoti, tai va. Išoperavo, išpjovo porą savaičių ir turėtų praeiti. Tikimės pasveiksi greit. Tai jau. Na ir papasakok kokį nors įsimintiniausią epizodą iš krepšinio aikštelės. Vat gal kažkokį nutikimą su draugais, apie kurį tu norėtum papasakoti, tiesiog negali to pamiršti. Nu, čia toks kaip ir nelabai toks, nu, toks juokingas gavus epizodas. Dar čia, kai mažesnis buvau, žaidžiau, dalyvau už Marčiulionio mokyklą. Taip ir kai būna tik varžybos prasideda, teisėjas išmeta ginčo kamuolį. Ir mes kažkaip ratu sustojom ir aš tą kamuolį sugavau ir pradėjau driblinguoti į vieną pusę krepšio. Ir aš žiūriu, kad manęs nieks nesivėjo nieko ir aš ir pašokau ir įdėjau į krepšį, bet pasirodo, kad aš neįdėjau nei į tą pusę, kur reikėjo mane į savo krepšį. Ačiū tau labai, Simai, už pokalbį. Buvo labai malonu susipažinti. Na ir dabar mes kiekvienam savo studijos svečiui dovanojame dovanas. Taigi ir tau norėčiau padovanoti Olelia Maestro nuolaidų kortelę. Ačiū labai jums. Mūsų gražųjį seksualųjį vakaro žinių kalendorių. Prašau. Tokį dar turbūt neturiu. Na ir visą sunkia. Dėžutė Olelia kolos. Ačiū labai. Ačiū. Prašom. Gal aš padėsiu, nes nepakelsiu. Ai, tikrai.